Na, manau, kad tikrai buvo įdomios varžybos, įdomios įtemptos ir ką, kaip visą laiką tarp Radviliškio kovingas. Ir manau, kas laimi, kas išlaiko tokias kovas, vis laik dažniausiai pas mumis daugiau šalto proto išlaiko ir tie laimi dažniausiai. Tikrai dirbam treniruotėse, dirbam, treneris labai daug darbo įdeda mūsų, išanalizuoja žaidėjus prieš varžybas. Nu, tikrai, šiandien to klausimą tai jau pasiruošėm varžybom. Ir vis tai, manau, kad laimėjom pelnytai šiaip šias rungtynes. Na, tikrai nebuvo fana. Tai greičiausiai aišku, kad natūraliai. Kažkur, matyt, net nežinau, kur baudelė, gal reiktų pažiūrėti šį vaizdo įrašą, nes dabar nežinau, ten baudelių kiti sako nebuvo, buvo. Tai nežinau. Čia, na, viskas natūraliai gavosi.